Labadiena, brangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu kartu su jumis savo virtuvėlėje. Šiandieną kepsime labai skanius migdolinius sausainius. Aš visada kepu dvigubą normą. Visi tikslus ingredientai yra surašyti po video aprašyme ir jie parašyti viengubos normos. Tai yra viena norma. Aš darau, dar kartą pakartosiu, dvigubą normą, nes jie šiandien labai labai skanus. Į migdalinius miltus arba galima susmulkinti migdalinius riešutus, pilu truputėlį druskos ir įdėsiu vieną arbatinį šaukštelį kepimo miltelio. Taip pat recepte naudoju migdalinį ekstraktą arba galima panaudoti amaretą. Į indą supilu sausus ingredientus, tai yra druska, kepimo miltelį, migdalai. Ir cukrų. Cukrų visą nesupilu, nes man reikės jo, kai plaksiu kiaušinio baltymą. Realiai darysim bezė kremą. Šluotelė reikia viską gerai išmaišyti iki vientisumo. Labai skanus sausainiai. Visą tai galima padaryti rankomis, bet su stacionariu mikseriu arba rankiniu mikseriu viską pasidarysime žymiai greičiau. Baltymus pilu į mikserio indą ir pradedu maišyti pradžioje ant nedidelio greičio, o po to greitį padidinsiu. Ir po truputėlį supylsiu cukrų. Labai geras receptas, kadangi jeigu daro makaruns, tikrai lieka daug atsijotų stambių drožlių migdalų. Tad čia labai geras receptas, kur mes galim panaudoti likusius migdalus. Na, šiaip vadinasi migdaliniai miltai. Labai reikia gerai išplakti kiaušinio baltymus su cukrumi, kad jie būtų tokie standus ir gerai laikantis formą. Pasižiūrėkit, gaunasi tokia blizgi, standi ir labai puri masė. Į tą patį indą iškart supilsiu visus migdalus, cukrų, druską ir kepimo miltelius. Ir reikia pakeisti angalį, nes tešlai maišyti angalis žymiai labiau tinka. Galima viską išmaišyti rankomis, bet vėlgi reikės gan ilgai maišyti, nes mums galutinis rezultatas bus reikalingas toks, kad tešla būna kaip plastelinas. Ir pakeičiu angalį ir pradedu sukti pradžiai ant nedidelio greičio, po to bus galima pagreitinti. Pradžiai atrodo, kad čia viskas ir stabyra, gaunasi trupiniai. Neįsigaskite, tiesiog karts nuo karto reikia stabdyti mikserį ir nuo kraštų viską gerai nuimti ir vėl įjungti. Maišysime iki tol, po kol masė bus kaip kamoliukas arba keli kamoliukai ir šios bus galima lipdyti. Mes darysim rutuliukus, lipdyti nieko nelipdysim. Man labai patinka šie sausainiai, bet jie yra labai saldus. Cukraus mažinti nelabai patarčiau, nes tada keičiasi sausainių konsistencija. Pasižiūrėkite, tešla jau pas mane išminkita ir jinai grinai kaip plastelinas. Pas mane, dar kartą pasikartosiu, yra dviguba norma. Stalą būtinai pasibarstome cukraus pudrą, ne miltais, ne krakmolu, tik cukraus pudrą. Pas mane tešlos yra daug, aš padalinsiu į dvi dalis ir reikia mum padaryti volelį. Labai gerai viskas darosi, kadangi tešla, dar kartą sakau, kaip plastelinas. Ir cukraus pudros dėka mūsų sausainiai gausis tokie, kaip matėte pradžioje, lyg suskylę tokie, su aižėje. Čia cukraus pudros dėka. Pasidariau štai tokį volelį ir galima susipjaustyti po 2 cm pločio tokiom juostelėm, po 3. Labai didelių daryti nereikia, nes tada kepa ilgiau ir gali truputėlį mūsų sausainį apskrusti. Viskas susipjausto. Labai darbas yra lengvas ir labai greitas. Bet prie arbatos tokius sausainius galima pasidaryti per pusę valandos. Dar kartą viską pabarstau cukraus pudrą. Ir dabar pradedu daryti rutuliukus. Mums visus supjaustytus gabaliukus reikia paversti į rutuliukus ir dėsim kepti. Orkaitėje įkaitinu iki 170, viršus apačia ir kepa 15-20 minučių. Čia vėl žiūrėkit pagal orkaitę. Galima kepti ir be vėjelio, bet tada kepimo laikas truputėlį užtrunka. Tiesiog galima po 10-15 minučių atidaryti orkaitės durelės ir pasižiūrėti, ar mūsų sausainiai nesvyla. Galima kepti iki tokio šviesaus parudavimo. Viską vėl išmaišau,
rutuliukus gerai išmaišau cukraus pudroje, tiesiog aš juos išvalioju cukraus pudroje ir dėsim ant kepimo skardos. Truputėlį reikia palikti vietos, kadangi kepdami sausainukai jie kažkiek tai padidėja. Orkaitė įkaitinta ir dar vienas pastebėjimas, geriausia kepti tokius sausainukus viduryje, per vidurį orkaitės ir kepu po vienas kartą. Bet kepasi greitai, iš dvigubos normos pas mane išėjo 4 skardos. Štai pasižiūrėkite, kokie išeina. Gražas sausainukai, jie traškus išorėje, o viduje minkšti. Žinokit, skonis realiai panašus į makaronus, tik tai be jokio įdaro. Tad, brangus mano žiūrovai, jeigu jums patiko šis video receptas, nepagailėkite uždėti like, parašyti komentarą, o jeigu nesuprenumeravę kanalo, padarykite tai dabar ir tada visuomet būsime kartu. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki greito!